Sveiki, 15 min skaitytojai, laida Lieka namie su Elena, Lieka eteryje. Aš esu Elena Varnauskaitė ir šiandien beprotiškai džiaugiuosi, kad turiu du svečius, kurie pasikvietė pas save į studiją. Tai yra tikriausiai jau prilipusi frazė, tai praėjusiais metais sensacija tapė Lietuvos muzikos pasaulyje išsprogdinęs 8 kambarys, kol kas užsidaręs viename kambaryje, studijoje, saugiai. Tai yra jų nariai Deividas ir Karlis. Sveiki! Labas, labas. Kaip sekasi jums dviems ten izoliuotis ir karantinuotis? Kosgi visas šitas laikotarpis atrodo tikrai atsigavę, palsėję, ar visgi netokios emocijos buvo aplankiusios? Nu, iš tikrųjų, pamiegojom, išsimiegojom, turėjom daug laiko tam. Ir iš tikrųjų, čia yra pirmas kartas, kai mes susitinkam su Deividu uždaroj patalpoj studijoje, nes mūsų darbas, studijinis darbas nesustojo. Nutrūko koncertai, bet studijoje mes dirbam atskirai, vienas vieną dieną, kitas kitą dieną ir taip jau beveik parašėm 3 kūrinius Wow! karantino metu. Taip. Aš labai norėčiau įsivaizduoti, tai vienas parašo vieną sakinį, kitas ateina kitą dieną ir parašo pabaigę sakinį kitą. Nesakiniais, tiesiog galbūt vienas pagimdo kažkokią idėją, kažkokią gal muzikinę dalį pagimdo, kitas žodžius parašo, po to Karolis, tarkim, irgi parašo žodžius. Nu va, tai va ir pabiškį lipdom ant bendros temos, bendrą emociją kažkokią atrandam, susirašom, dar galbūt viens kitam parašom, ką maždaug turėjom omeny. Jeigu ten kažkų nesklandumų yra ir tiek, mes, jo, kaip ir Karolis sakė, jau 3 kūrinius esam parašę. Jo, liko tik tai ten jau apšlifuoti. Ir tas darbas dabar labai ir nesikeičia nuo mūsų ankstesnio darbo studijoje, nes mes irgi kartu susirinkam kažkokią idėją sugalvojom, bet vėliau, kai rašom kiekvieną savo žodžius, tai būnam vieni studijoje. Aš įsivaizduoju, kad iš tikrųjų praėjo metai, kaip ir minėjau, jums buvo intensyvus, mes kalbame apie dar vieną kūrinį, kurį visai netrukus išgirs ir klausytojai, tai gal net šiek tiek ir palisėt vienas nuo kito, gal reikėjo to laiko, kur šiek tiek jau buvo vienas kitam pavodę. Tai mes, kai pabosdom vienas kitam, mes taip natūraliai ir pailsėdom tiesiog kokią vieną dieną, nesusitinkam ir viskas. Šiaip nebuvo tokio poreikio, kad reikia atostogų vienam nuo kito. Mes kaip tik buvom labai išsilgę, kažkaip mes pagavom save tokiam tempę, kad mes labai norėjom judėti, kur daryti, koncertuoti, mes tiesiog tokiam pastoviam pušę buvom ir dabar, kai tas karantinas tiesiog nukilino dalį mūsų gyvenimo, mes taip kažkaip, kaip Karolis šiandien minėjo, kažkurią dieną, kad stabdi, užtraukė tokį rankinį, bet supranti kiek daug aplink turi ir su artimaisiais daugiau laiko praleidi, tai tas yra tikrai smagu ir labai daug laiko dabar praleidžiam su artimais. Tai yra džiugu girdėti, kad iš tikrųjų atradote kažką, nes tas laikotarpis buvo pakankamai ilgas, mes jau kalbame 6 karantino savaitę, tai ar davėte savo progų pasilsėti, gal kažkokių naujų? Ne? Aš net nespėjau suprast, kad tai jau yra 6 savaitė. Iš aš irgi tik dabar kažkaip sužinau, kad tai 6 savaitė. Iš tikrųjų karantino labai, labai laikėmės griežtai. Ir ten buvom kelis kartus susitikę lauke, kur buvo tenai televizijai porą filmavimų. Bet šiaip tai tikrai visą laiką buvom namie. Nu, nebent išeini tenai, va, Deividas šūnį pavedžioti gamtą į mišką. Mes irgi su Kristina pasivaikščiot kažkur į mišką. Bet šiaip tai jokių kontaktų. Taip, jūs abudu atleisite vaikiną, aš įsivaizduoju, kaip jūs mėgstate kiekvieną kartą apie asmeninį gyvenimą, nu, net nebūčiau aš, tai aš įsivaizduoju, čia buvo juokauta, kad Kinijoje skyrybų statistika šoktelėjo ženkliai, nes, nu, užsidarius parai ir tam tikram laikotarpiu su antra pusė naujų dalykų sužinai, tai ar dar turite antras pusės? Turime, tikrai turime ir turėsime, manau, dar šitas karantino laikotarpis. Dar karantino laikotarpis turėsime. Ne, o jau po to? Manau, turėsime ir manau, šitas karantino laikotarpis atvirkščiai, nu, aš iš savo patirties sakau, kad tikrai sustiprino ir dar labiau turime artimą ryšį ir labai viskas gerai, turime daugiau laiko kartu, leidžiame. Turime bendrą pomėgį dabar, tiksliau bendrą tikslą su antraja pusė savo, ieškome ten namų ir dabar ten esam susikoncentravę, irgi dalį savo laiko skiriam ten, tai kažkaip sakau, suartėjom dar labiau netgi. Mes irgi skirtis neplanuojam. Labai, labai, labai. O manau, jeigu ten kokie pikčiai ir kyla karts nuo karto būtyje, tai
jie tik tai Nu, tai reikia tiesiog plauti indus. Ar nebus tokia problema, kad ne Karlis. Bet žiūrėkite, tai aš įsivaizduoju, kad keli atlikėjai paminėjo, kad iš tikrųjų norisi kurti, muzika jums yra tarsi vanduo, bet įkvėpimo vargu ar rasi tuose namuose. Tai jūsų naujasis kūrinys gimęs taip greitai yra paremtas, ar apdainavote indus? Ne, šitas mūsų kūrinys yra įrašytas jau dar prieš karantiną, jis yra mūsų albume Panacea ir jis išleistas Spotify, bet dabar mes išleidžiame kitą jo versiją su gitara, ten mes įgrojame dvi gitaras į YouTube'ą, nes kai būna, pavyzdžiui, mes išleidžiam dainą Spotify ir vis tiek didelė dalis klausytojų klauso muziką per YouTube'ą ir jie net... Jie klausė ir kada išleisit YouTube'ai. Taip kad dėl to ta YouTube premjera ir Spotify premjera yra atskiri dalykai. Wow, taip, net mes... išskirtinis dalykas, nes atrodo atlikėjai jau viskas nebeduoda turinio šitam jūsų minėtom kanalui, bandydami saugoti save. Jūs visgi norite dalintis. Dėl YouTube'o? Saugoti save, kad nenurypintų gavlų? Taip, ir kad tiesiog atitektų jiems tas bent jau kažkoks turinys. Tai... Ai, nu tai ta prasme, tai tas iš YouTube'as irgi moka autorinį atlyginimą ir visai nebloga. Ir iš visur mes gaunam ir iš Spotify'os ir iš YouTube'o, o kad kažkas pavoks, tai ten iš bet kur galima pavokti dainą ir įdėti ją internete. Mes aišku sekam tos dalykus, jeigu kažkas įsikelia į savo kanalą, mes raportuojam ir ten ištrina. Dėl to nėra jokių problemų. YouTube Lietuvoje platforma yra tikrai populiaresnė negu Spotify'us. Nors skaičiai irgi auga Spotify, bet vis dar žmonės klauso muzikos per YouTube'ą. Jo, dėl rypinimo, tai čia žmonių sąžinės reikalas, tiesų. Aišku, mes tikrai stengiamės susekti, bet aš manau, žmonės turėtų būti sąmoningi tiesiog ir nedaryti to, nes tai niekur nėra. Ir šiaip, žmonės sąmoningėja, labiau naudojasi tom legaliom streaminimo platformom. Perka muziką, žiūri legaliai filmus. Tai ar aš įsivaizduoju, kad norisi dalinti muziką kaip įmanoma plačiau ir kad jinai pasiektų. Tai iš tikrųjų, mes dar kaip paskutinį kartą su jumis buvom susitikę knygų salėj, knygų, muzikos salėj. Muzikos. Knygų mugėj, muzikos salėj, tai. Kiekvieną kartą taip pasakau. Ir tuo metu mes dar galėjom ir vieni kitiems paspausti rankas ir turėjote... Oi, kokie laikai buvo. Kokie laikai buvo. Auksiniai laikai. Kokie laikai buvo. Žmonės prieš akis vaikščia. Žmonės prieš akis, taip. Tai ar jo albumas, kuris pasiekė, jau yra sudėtinga, gaišku, kalbėti apie jo sėkmę ir pasiekiamumą, bet kokias sulaukite replikas? Nes aš įsivaizduoju, kad tikrai žmonės jau laukia jūsų kūrinių ir per šitą karantino laikotarpį gal sulaukdavote daug žinučių. Kaip žmonės reaguoja ir gyvena su jūsų albumu, ar jie laukia ir vaizdo klipų, kokias reakcijas? Na, vaizdo klipų dar reikės biškį palaukti, bet reakcijas į albumą tai gavom labai daug ir tikrai labai žmonės dalinasi, filmuojasi Instagrame, kaip klauso kūrinių, aktyviai perka albumus, iš tiesų tas labai yra tikrai smagu ir tai yra, bet kokiam kūrėjai yra tikrai glosto širdį tokie dalykai. Ir nežinau, šiaip apie sėkmę šnekant, tai mes irgi negalim nieko pakomentuoti, matom iš savo klausytojų, kad tikrai patinka albumas, o kaip toliau bus dėl muzikinių klipų ir taip toliau, tai irgi negalim nieko kol kas komentuoti, laukim nurodymų ir kaipsim į darbus. Na, albumo sėkmę, aš manau, dabar pasako skaičiai. Tai tie kūriniai albumo, kurie išleisti YouTube'ai ir Spotify, tai skaičiai sako, kad tai yra geras albumas ir sėkmingas. Ir turim tam albume, nežinau, jau gal kokius tris kūrinius, kurie perkopė milijoną. Tai... Tai dabar priminkite, kūrinio pavadinimas, kurį visai netrukus išgirsime, yra... Viską žino apie mus. Jie viską žino apie mus. Kodėl akustinė versija? Nes aš neretai susitinku su atlikėjais, kurie pristato įvairias savo vieno kūrinio versijas. Ir tai yra iš tikrųjų labai labai smagu, nes kūrinį išgirsti kitaip, ar ten elektroninių skambesių, net ir visokių įdomių improvizacijų galiu sugalvoti. Kodėl norėjosi iš kito kūrinio akustiką? Kaip ir galima sakyti tokia akustinė taip. Versija? Mes padarėm vieną video versiją akustinę tenai, kur... Atskirai dainuojam aš ir Deividas savo namuose ir mūsų gitaristas Laimis. Ir dabar šita daina, kuri išeina į YouTube'ą,
tai jinai nėra akustinė versija, jinai yra tiesiog, kaip čia pavadinti, galbūt... Pagražinta akustiniais elementais. Jo, tiksliau būtų pasakyta radio versija, radio editas, nes jinai skiriasi nuo tos versijos, kuri yra albume, tuo, kad mes prirašėm dar akustinę gitarą. Ir bosinę partiją rašėm gyvą. Tai jinai tiesiog yra patobulinta versija. Ir nes ką mes tai matėm, suteikia kūriniui? Tai suteikia kūriniui kitokio, ne tai, kad kitokio skambesio, bet... Visų pirma, ritmas biški šiek tiek pagreitėja su gitara ir, sakykim, perspektyvo šiek tiek daugiau kūriniui. Nu, jinai tampa jau radio versija, ją galima groti per radiją labiau, negu jinai šviesesnė truputį negu albume. Tai vat to ir skiriasi. Gerai, tai žodžiais reikia, kaip sakant, patiems įvertinti, tai dabar viskas, skubame klausytis, muzika geriausias vaistas šiuo metu ir visai netrukus grįšime, vaikinų laukia tiek ir kalbos apie muziką ateities planus, tiek ir vienas jau tradicija tampantis iššūkis, apie kurį jie nieko nežino. Tai tuoj grįšime. Sugrįžę, čia yra aštuntas kambarys, nusiteikia labai rimtai ir man kiekvieną kartą, va, taip norisi, jūs vaikinai apie muziką kalbate labai rimtais veidais ir ramiu tonu užtikrintai. Aš kaip suprantu, muzika ne juokas jums, nėra čia kur juokaut. Nu, jo, muzika, šiaip nu kaip, nu, mes tai žiūrim
Mes esam šiaip linksmi žmonės. Šiaip jo, mes esam labai linksmi žmonės. Šiaip labai linksmi žmonės ir mėgstam labai jokauti. Tik tai, va, tai kai kalbam apie muziką, mūsų muziką, mes esam labai rimti. Taip. Jo, mūsų yra pavadinę repo džentelmenais. Repo džentelmenais. Repo džentelmenais, tai man buvo toks įdomus, įdomus pasakymas, bet kažkaip tai fainai. Wow, šiaip niekad to, kad dar nesu girdėjus, tai jūs praleidžiate kitas repo atstovės pro duris, tikėtina, bet iš tikrųjų mes kalbėjom jau pradžioje pokalbio, kad karantinas tęsiasi ir tai iš tikrųjų gal ir nepakoregavo, džiugu girdėti, kad klausytojai perka albumus, net ir šiais sunkiais laikais. Ar nes aišku, kada jūs, kaip sakant, išbėgsite į aikštelę, ar kol kas tokių vizijų nėra? Nu čia niekam dabar neaišku šiuo metu, kada kas išbėgs į aikštelę, tik tai kas aišku, kad mes muzikantai, apskritai visi muzikantai, išbėgsim paskutinį į aikštelę. Jo, bet kitas dalykas, kad šnekant apie mus, apie 8 kambarį, tai mes nežinom, kada mes išbėgsime aikštelę, bet mes esam su kedais, mes esam su šortais ir mes su maikutėm. Ir mūsų kedai yra surišti tvirtai, taip, taip. Mes pasiruošę. Jūrinės mazgas paruoštas, irgi buvo patirbėti. Tai ką jo, mes nemėgame. Taip, mes išgyvenam iš tikrųjų išskirtinį laikotarpį ir pasakosim vaikams, kad per televizorių, per žinias rodo, kaip žaidžia per kompiuterį futbolą, tai irgi kitokių dalykų gyvenam. Tai ką patiems reiškia be muzikos, tokį laikotarpį, be koncertų, be žmonių? Be koncertų. Jo, nes mes gyvenam su muzika, taip, tai muzika niekaip negali pabėgti iš mūsų gyvenimo. Be koncertų, tai čia yra labai didelė mūsų gyvenimo dalis, kurios dabar nėra. Ir nužiūrint į tuos visus video, kuriuos mes turim telefonai įsisaugoję iš visų koncertų nuotraukas, tai nu, labai apima didelės emocijos ir norisi grįžti tenai. Kaip buvo, pavyzdžiui, išmeta Facebookas prieš metus, kas buvo, kokia koncertuoja tenai, daug žmonių klauso ir tikrai labai nostalgija. Jo, taip atrodo, 6 savaitės praėjo, tu jau rodai video vaikam, va žiūrėkit, kaip dėdė kažkada. Kažkada koncertavo. Ir ne savo vaikam. Jo, tiesiog praeinam. Bet juokas juokais nelengva ir finansinė prasme. Tai kaip judu? Ar grikiai, ar santupos? Mes, kadangi šitą žaidimą žaidžiam gan protingai, mes dar kol kas neperėjom ant grikių, nes mes taupiam po kiekvieno koncerto, atsidinėjom ir turim savo saugų rezervą, kuris mum leidžia neišprotėti ir kur toliau ir laukti geresnių laikų. Taip. Kažkaip jau mes. Viskas kol kas yra gerai ir taip. Jo, jeigu ką, visada. Jeigu ką paskolinsit. Visada jo, paskolinsit. Dabar girdėjau palūkanas pakilusias, tai. Į aktualijas neišokote, nes norėjo apie karantiną sukurti dainos ir apdainuoti vieną tą kambarį. Ne, apie karantiną nesinori dainuoti, nes čia jau būtų banalu. Jo, jis nėra jau toks, nu, ta prasme, nėra toks. Nėra fainas. Nėra toks gražus, kad apie jį dainuoti, nežinau. Mes kažkaip mėgėjai dainuoti apie gražius dalykus arba, nežinau, tai, kas kelia kažkokią gražią emociją, tai nežinau. Karantinas nekelia geros emocijos. Ir gerai, bet kas kels, tai yra, ar jūs šie vaikinai vienas kitą pažįstate betarpiškai? Ar žinote visas menkiausias paslaptis vienas apie kitą? Nu, mes manom, kad taip. Tikėtina. Tikėtina, kad žinom. Jūs daug leidžiat laiko kartu ir esat, kiek jūs metų iš jų pažįstame? 7. 7 metai. Per juos buvo ir šilto, ir šalto, ar tik tai šilto? Ir šilto, ir šalto, ir slidaus, ir ir vidutiniškai šilto, to, kad drumzno. Aš to rasiu testą, ir jūs turėsite atsakyti klausimus, kaip pažįstate vienas kitą. Tai kaip galvojate, ar gerai jums pasiseks? Manau, puikiai. Aš šiaip irgi manau, kad turėtų pasisekti. Kadangi mums atsiuntė atsakymus prieš tai. Jo, tai mes
pasiruošę esam. Čia nelaimėsi prizo, gerai, tai tuoj sekundę, čia nugalėtojų nebus. Klausimynas, čia yra parinkta tiesiog klausimynas, kaip gerai pažįstate vienas kitą. Tai klausimus ne aš sudariau, bet tikėkime, kad bus smagu. Gerai. Tikėkime, kad bus apie mus tada. Tikėkime. Gerai, kuris nori pradėti pirmas? Deividas, Karlis? Deividas. Aš. Gerai. Aš kaip visada. Gerai. Kalbant apie charakterio savybes, į ką jis panašesnis? Į savo mamą ar į tėtį? Ir tu atsakai atsakymą, mes pasitvirtinsim, ar teisingas. Sakyčiau, į tėtį. Ar yra teisingas atsakymas? Tai... Aš neturiu atsakymų. Aš manau, kad turiu ir vieną, ir kitą. Tai iš dalies teisingas. Aš kiek matau, kaip su mama kalbi, tai kad dažnai prieštarauji nuomonėje. Tai dėl to... Ne prieštarauju. Nu, kaip visko būna. Nu, toks... Iš to kiek aš maždaug... Kiek galėjau iš... Tai va, suprasti. Aš tai pasakyčiau, kad dalinai teisingas. Taip. Taip, tai mama sako, tau susirask normalų darbą, tu sakai ne. Taip. O, va čia, va, sakiau. Va čia, tai teisingai. Būtent apie tą ir šneku. Gerai, einam prie kito klausimo. Apie kokį pirkinį Deividas šiuo metu svajoja? Karolis, ne? Nama. Taip. O, apie namą. Taip, apie namą. Ačiū, jūs matai va klausimą. Taip, vienas kitas. Ai, okei. Apie namą. Okei, teisingai, tikrai. Teisingai, apie namą. Tikrai, visiškai teisingai, taip. Bet tu svarstai nebūtą, jau iš karto namas. Tu nori taip, tik namas, taip. Kaip keista, tai kur vakarėlį kiek centre? Kiek jį pažįstu, tai tik apie namą jis kalba. Taip. O tu gal toks, taip. Kur mėgsti ir pats statyti, pats tvarkyti, sodas? Visiškai jame. Ne. Baigytis juokas, aš noriu tiesiog namų. Tiesiog reikia namų. Žinai, ką tą reikia daryti. Gerai, judame toliau. Ką labiausiai Karliui patinka veikti savaitgaliais? Deividai, tu atsakai. Oh, tai iki klausimas. Nesakyk gal. Nesakyk. Taigi. Jau kažkas nelegalaus? Šiuo metu tai žaisti Call of Duty. Call of Duty? Karliai, šiek tiek senas pasirinkimas, kuris užstrigęs. Čia dabar labai naujas pasirinkimas. Dabar čia naujas. Dabar labai naujas pasirinkimas. Yra daug versijų. Bet... Arba būti su Kristina. Šitas geras atsakymas. Gerai, judame toliau. Šitas labai labai geras. Aš manau, turėsime puikų atsakymą. Kokią muziką Deividas paslapčia mėgsta klausyti, bet niekam nesako? Sauliaus Prūsaičio. Šiaip čia toks prikoliuks, kaip ir, bet sakyčiau, dalinai. Biški yra tirsos, jeigu dabar čia 30. Teko girdėti gyvai, tai biški, va tai jau pašokau vis tiek, nu. Sakykit, ką norit. Nu, išjūdina žmogus, nu. Sakykit, tai ar galima, kad nors tikėtis, gal ir jūs kartu, 8 kambarys, jau palikit arba reikia? Svajonė. Kokios charakterio savybės Karolis labiausiai nemėgsta? Žmonių charakterio savybės, ko jis negali pakęsti? Vaidmainių, melagių, čepsinčių. Sakyčiau, melo arba neištikimybės. Karolis, tai yra tiesa. Melo nemėgstu, taip. Nemėgstu melo, nemėgstu vaidmainysčių. Teisingai, tikėkime, kad taip, žmonės, man atrodo, po karantino ir nebemelos viską. Gerai, kokie ledai Deividui labiausiai patinka? Nespės niekaip nespės. Gerai, tie, sneakers aš šaldytą. Ne. Baltijos ledai. Baltijos klasika, gi. Klasika, visiška klasika. Aš galvau švyturiu. Gerai. Ir laida. Deividai, tu atsakymėjai, kokio buities darbo Karis labiausiai nemėgsta daryti? Nu, tiesiog negali pakęsti. Ar visų? Nesitvarko. Kaip sakyčiau, namų tvarkymosi, bet indus taip plaut kažkaip mėgsta. Jisai, kaip pastebėjau. Išplauna. Tai... Nu, pagalvok. Buities kokia... Tu turi kažką konkretų? Jo, tu turi konkretų atsakymą? Ar aš turiu konkretų atsakymą? Ne. Ar tu turi kažką konkretų? Aš turiu konkretų. Taip, kokią nemėgstu. Jo. Well. Gerai. Deividas daug buities darbų, man atrodo. Gerai, galiu pasakyti du. Nu, gerai. Plaut grindis arba plaut lovą. Neatspėjau?
Iš kart sakyk, man perklot lovą, žinai, kaip būna kitą. Nu gerai, bet panašiai beveik, ne? Keisti patalynės. Aš irgi iš to nemėgstu. Tai nereiškia, kad aš nekeičiu patalynės. Kaip? Nemėgstu. Taip, žinok, aš pažįstu žmonių. Gerai, dabar klausimas Karliui Deividui. Labai irgi geras Deividui. Šiandien puikiai krenta kortą. Kurios savo kūno dalies jis labiausiai nemėgsta? Kas? Deividas? Taip, Karli, atsakinėjai tu. Viskas aišku. Nu čia ausų gal? Nežinau, nosies. Mes dabar nematom tavo ausų, Deividai, bet traukite. Aš sakykim apie pilvą. Aš pilvo dabar kol kas nemėgstu. O vaikinai, ruošitės? Aš nemačiau Deivido pilvą. Nu jo, mes. Nu jo, bet antras yra ausis. Tavo puikios ausis. Ir manau, kad... Jo, tai aš irgi tą patį jam sakiau. Taip, labai. Bandom mane palaikyti. Aš tai mielas koks. Čia klausimas buvo dėl Deivido. Gerai, kuo Karolis norėjo vaikystėje būti užaugęs, Deividai? Kuo jis svajojo būti užaugęs? Vadybininku. Nesvajojo vadybininku. Tu svajojai. Nesvajojo. Tu pasakojai, kaip tu svajojai būti vadybininku ir uždirbti 1000 eurų. Ir taip jau viskas. Ne, aš mašiau tokį variantą. Tai va, aš kiek man pasakojai, tiek ir žinau. Aš nežinau, ten tu slaptų tavo svajonio astronautų. Wow, big dream vadinasi. Bet jis man yra pasakojas, kai jis vadybininku, štukė eurų. Turim. Yra. Yra, būtų turėsiu. Ne, 1500 lytų. A, lytų, jo. Dar žaracieriškai, tai lytų. Svajok atsargiai, nes svajonės gali pildytis, tai čia, kad taip ir nebūtų. Gerai. O tai neatsak, kokia svajonė buvo. Ai, kokia svajonė man buvo? Tai, vadybininko. Tik vadybininko. Gerai, Karli, į kokią šalį Deividas svajoja nuvykti? Žinau, į Tailandą. Super. Važiuom toliau. Į kokią pravardę Karlis turėjo vaikystėje? Pravardę. Žinau, tik kad talas buvo, bet talutis arba talas tikriausiai. Ne, daugiau gal koks pončikas Ženė. Ženka buvo. Ženka buvo. Yeah. Ne, manau talas arba talutis. Gerai, šitas dabar, Karli, apie kokiu savo pasiekimu Deividas gyvenime labiausiai didžiuojasi? Kad susipažino su Jone. Tikrai taip, labai gražu. Aš visą laiką bandžiau įsiterpti. Teisingas atsakymas. Manau, jis visiškai linksmas. Ir visą laiką norėjau įsiterpti, ar nepakeitė jūsų planų, vestuvinių planų, ar jos įvyks, ar dėl karantino teko šiek tiek? Aš labai tikiuosi, kad įvyks. Data turim, viskas ok. Bet, reikia dabar kunigą, kuris online dirbtų. Jo, tarp kitko, mes sakramento kursus einam per online dabar su kunigu. Tai čia taip įdomi irgi viskas išsivystė, bet nu... Turi, you gotta do what you gotta do. O šita data, jeigu galiu paklausti, artėja, ar dar turite laiko? Ar jau? Dar turim tikrai laiko, jo, dar turim. Ber vakarį turi. Gerai. Nekalbant apie karjerą, Deividai, kokiais dar savo talentais Karolis didžiuojasi? Taip, iškart galiu pasakyti vieną... Nu, didžiausi jo talentą, aš irgi, jeigu jį turėčiau, tai irgi tikrai didžiuočiausi, jisai moka padaryti lašelio garsus. Jis moka padaryti lašelio garsą. Parodė. Maestro. Ta prasme, kaip tai įmanoma, jūs man paaiškinkit. Dar kartą. Ne pats geriausias buvo parodymas, tai... Wow, tai yra tikrai talentas. Tai aš taip visą mokyklą į pamoką viską praleisdavau, sakydavau, mokytojau, užsukit kraną, negaliu dirbti. Ir taip nedirbdom visą pamoką. Tai va. O jūs sakėt, kad mes rimtai išnekam. Wow, buityje tokius dalykus iš tikrųjų galima labai puikiai tokį talentą panaudoti. Taip, panaudoti. Gerai, koks yra Deivido mėgstamiausias kvapas? Karoli. Aš pas net nežinau. Kvapas? Tipo kvepalų. Tiesiog kvapas. Kvapas, ai, tai žinau, skanaus maisto. Nu jo, aš nesuklysiu. Skanaus maisto kvapas. Su šiuo nesuklysiu. Skanaus maisto. Puikiai vartas iš situacijų. Puikus vadybininkas. Puikus vadybininkas, tikrai turėjo būti vadybininkas. Tikrai.
Tikrai, jau nesuklyst. Ką turi? Nesuklyst. Neapsuklystu. Gerai, kokiu žmogu Karlis laiko savo įkvėpimo šaltiniu arba koks žmogus jam padarė didžiausią įtaką? Nu, yra vienas užsienio atlikėjas ir, manau, šiuo metu yra vienas lietuvių estrados atlikėjas. Ne. Tai šiuo metu tikriausiai jo brolis, o jeigu užsienio atlikėjas, tai Dreikas tikriausiai. Nu, aš čia mano spėjus. Geriau nepasakyčiau. Ar aš galiu pasiklausti, kas tavo brolis, ką jis veikia gyvenime? Mano brolis praeitais metais pateko į avariją ir turėjo 10% išgyventi galimybę ir jis dabar gyvas ir atsistatinėja, taip kad wow. Jis tikras kovotojas. Tai nu, čia tikrai. Tikrai taip. Tai linkėjimai jam ir nuostabi žinia, kad tik matyti stiprybę ir valia iš tikrųjų tokiais momentais padeda. Taip. Tai nerealu. Gerai, keli paskutiniai klausimai jums. Dabar, Karli, tau apie Deividą. Kokie darbo aspektai jam labiausiai nepatinka? Yra kažkoks momentas, vat, kuriant nuostabią muziką, bet, vat, nu, ne. Kažkas jums kliūda. Deividui kas nepatinka? Tu esu susipiksim. Tu pyktis nori. Na. Davidui nepatinka darbe, kai jam kas nors primetama kažkokios taisyklės, taip, kuriomis jis taip turėtų kažko vadovautis. Aš suprantu, kad aš dažnai dėl savo šito tavo būdo charakterio esu neteisus. Bet jo, kažkaip turiu tą tokį įsiskėpimą, kad, nu, vat, kai man kažką pasako daryti, man tada kažkaip, nu, viskas susiblokuoja. Tai, taip. Puikiai. Bet tai nereiškia, kad tai yra blogai. Tai... Vadovų dažniausiai savybė, todėl ir vadovauja. Turi būti vadybininkai ir turi būti vadovai, nu. Ne, pas mus yra... Bus paskutinis klausimas, nes aš puikiai vadau, kad tikrai puikiai vienas kitą gerai pažįstate, galės komentaruose žmonės balsuoti. Ir išreikšti, kurį geriau pažįsta, tai paskutinis klausimas, toksai šiek tiek, sakyčiau, dramatiškas, skirtas irgi apie Karolį, tai gal šį irgi, ar yra kažkoks nusivylimas iš praeities, kažkokia nesėkmė, kažkoks liūdesys, kuris jį vis dar persekioja ir jis labai vat, norėtų tai pakeisti, ištrinti tą momentą, tai vat, dabar turite progą paviešinti, kas tai gal kažkur susimušė, nežinau, čia pavyzdžius siūlau. Tai aš apie Karolį dabar turiu. Aha, taip, apie Karolį. Ai. Būtent jo, nes aš tai sakyčiau, kad nu, visą brolio situaciją sakyčiau. Aš sakyčiau, kad Deividas nematė video to ir viso. Ai, aš nemačiau video. Medžiagai nepasiekė. Gerai, rengtinės ja, tikrai, aš manau, ja, kad čia, bet viskas džiugiausia, kad baigėsi gražiai, tai ačiū. Taip, vaikinai, tai labai galim pasidžiaugti. Tikrai to galim pasidžiaugti. Ačiū, kad buvote kartu, man atrodo, tikrai, jeigu jūs jau gerbėjai pažįsta, galbūt bus proga su jumis susipažinti dar stipriau, tai dabar dar kartelį galimybę išgirsti jūsų kūrinį, jūsų naujus romantiškus sąskambius galima taip pridėti apie tai, ką mes kalbėjome šitame kūrinyje. O dabar paskutinis palinkėjimas savo gerbėjams ir klausytams. Tai mes jūsų labai pasiilgom, karantinuojamės kiek reikia ir kažkada, nežinia kada, bet susitiksime ir turėsime daug gražaus laiko. Taip, mylim jūs visus, bučiuojam, be galo pasiilgom. Būkit saugus. Ačiū jums. Nors nutėjo.
save nuodėjom sustoti. Vėl rūkom vieną po kitos, kad jaus gyvenimą ant ribos. Juk tu gali manim patikėti, aš vis dar laukiu šviesos. Prieš akis geri laikai, iš širdies skausmas sustos. Jie viską jau žino, tai ką mes čia slepiam. Čia ne žaidimas, mes į priekį lekiam. Aš nejaučiu nieko, dėl ko reikia sustoti. Žinau, klaida su tavim pakartot. Jie mūsų norus nuteis, bet mes norėjom